dumblis. Girdėjo, bet o, net ir. O, dumblis iš pėdės dumblis. Vilgis dar kažką tuvo. Vos tiek šūdas. Nes nesijuoktų. Su kalėdom. Lėlė. Labai ploną atsipragauti. Labai tik tiek ploną. Čia reikia tokių padą? Dar plonės. Nu nein. Nesmedis domai. Nu ne. Čia jis džiovintas, nešviežas. Pavėmiu peilis. Eglė, tu čia prigrovi jau visko. Nu tai taip, sulašysiu agurkių kuryžių. Ką tu prikūrėjau? Tai va, buvo procesiuk, sakiau, ateikit, pažiūrėkit, kaip su užsidarom. Sakėt, aha, ir nuėjau. Tai va. Nu taip ir daro. Iš kur tas kūrų gavai? Taigi čia jūros dumblis, sakau, va, jūros dumblis. Jis būn sausas, sušlampo, padaro guminį. Jį padarė tikios rutuliukus. Va šitie, galim pranestą tokie. Lėdas. Va, paėmė taip jūros dumblį, taip va, atjaunė. Kumamiks. Va šitie. Va, atjaunė dumblį. Tada pasidedi tą dumblį, lentiutį irgi pasidedi. Jūkį renių jūkinę. Va, pasiėmė šitaip ryžių. Va. Padedi ryžių, išplotrink. Ploną tokį. Suploji daug ryžių. Padarys tokį. Pirkti yra tu jūros dumblį. Nu. Bet jie būn brangus. Brangus? 10 litrų tas pakelis. Oho. Bet jų daug labai išeina. Sudedi ryžiučių. Sudedi taip. Ople. Gal taip gražiai. Nieka čia ryškiuti tipa. Bet pagal mane čia reikia kažką atsiūrėti, stipriai. Kai dedas tokie specialūs padažai, jie da duoda pagrindinį skonį. Dabar čia paėmėte padažą, da citrino priduskį. Va, padėjom šitų ryžių, dabar dedi vidurį, va taip suriuką, pavyzdžiui. Ne mano karakas. Lašyšas. Man turi būti viskas greitai, negi. Nu tai, blogai? Nu blogai, aišku, blogai. Man kur reikia šipinėtis, aš negaliu tai. Pačiu ten nepadarė. Ne, ne. Nu, o kas šėlė? Tai va, sudėdi. Jo, man turi darbai, man turi būti greitai viskas padarė. Kur buvus, kur nebuvus, sugrįžtame? Kur vykės nuotė? O aš maniau, kad čia tokie. Nu va, dabar turi taip imti, sušlapinti šitą, va šitą juostelą. Ople. Ir tada šitie patri lengti, sukti viską šitie va. Susuk. Jie kad įdomu. Opa! Į užsiklyjavą. Užsiuks vėl. Eglė, už kur tą gaunę specialiai. Tai sukyti. Bet tu nepadarys. Nu ir va tada. Jauskai visko. Aišku, dabar. Va. Nu, aš maniau, kad čia tokio. Šitie buvo pamokėlė. Aš galau, kad čia tokio nukarų. Kaip pat visat jauskai. Va, ką nereikia. Ai. Jas, vaizdžiuks gausi. Žiūrė, gerą. Nu, atsisveikinamą žodį dabar. Ai, dar. Taip sakant.